Labas bičiuliai, saulėta Ispanija, Vadimas Zidas su jumis, praeitą kartą pamėtum, mes su jumis kalbėjom apie konfliktus ir užbaigėm ant tokios natos, kad konfliktai kaupės ir kad juos reikia spręsti, o ne nuo jų bėgti ir ypatingai ne jokai spręsti šitos konfliktus, o tinkamai. Tai šiandien noriu pakalbėti su jumis, kaip spręsti konfliktus su vaikais, vėlgi visa informacija yra paimta iš Julijos Hippenreiter trijų knygų, taip kad bičiuliai, kaip sakoma, užkaitinkit arbatytės arba kavos, pasidalinkit šito video, o mes su jumis pradedam. Visų pirma, kai kyla konfliktas, mums reikia jį išsiaiškinti, mums reikia detalizuoti jį. Nu, pavyzdžiui, vat, pavyzdys iš knygos, vėlgi, Julijos Hippenreiter knygos. Mama nori, kad vaikas nueitų nusipirkti duonos, nes mama laukia svečių, yra paruošusi stalą, viskas gražu, šviežia, super, bet trūksta tik tai duonos. Vaikas atsisako eiti į parduotuvę, nes jisai žaidžia kompiuterinius žaidimus. Reikia jums, tėvams, pasakyti. Supranti? Aš esu labai nusivylusi dėl to, kad aš visą dieną ruošiau stalą, visą dieną gaminau maistą, nes ateis svečiai, ateis ir tavo draugais. Visas stalas yra paruoštas, trūksta tik tai duonos. Ir aš esu labai nuliūdusi, kad tu nenori man padėti. Reikia detalizuoti. Žingsnis numeris vienas – detalizuokit problemą. Numeris antras – reikia spręsti šį konfliktą. Kaip? Sprendimo prieimimo būdas turi būti priimtas ir leiskit vaikui pačiam pasiūlyti sąlygas. Detalizuojam dar kartą. Ten, pavyzdžiui, Mindaugai, tu žaidi kompiuterinius žaidimus ir nenori eiti į parduotuvę. Bet man iš parduotuvės labai reikalinga duona, nes aš visą dieną ruošiau stalą, ateis svečiai, ateis tavo draugai ir aš esu labai nuliūdusi, kad tu man nenori padėti. Kaip mes išspręsim šį konfliktą? Op, ir duodam, pasak Julijos, duodam laiko tam, kad vaikas pats pasiūlytų savo sprendimo būdą. Ir jisai gali pasakyti, pavyzdžiui, okay, gerai, aš nueisiu į parduotuvę, bet tada aš galiu tada nupirkti, pavyzdžiui, ten, nu, ten, čipsų, ten, nu, pavyzdžiui, arba ten galiu nupirkti ledų, arba galiu nupirkti, ten, nežinau, bananų, ten, nu, ten dar kažko. Jisai pasiūlė, jeigu jums tinka šitas sprendimo būdas, jūs sakot, jo, be abejo, nueik, štai to papildomi pinigai, gali nusipirkti tai, ko tu nori. Jeigu jums netinka, okay, arba gali detalizuoti, taip, gali nupirkti ledų, bet nepirk, prašau, kilogramo, didelės pakuotės, nusipirk vieną porciją ledų. Jeigu jisai sutinka, bam, bam, paspaudė ranką, super. Trečias punktas, reikia iki galo apibrėžti sąlygas. Sprendimo būdas pasiūlytas, jeigu jums priimtinas, viskas, jūs kaip tėvai turite pasakyti. Mindaugai, tai tu dabar nueisi į parduotuvę, nupirksi duonos ir prie to paties nupirksi savo ledų. Gerai? Vaikas sako, gerai. Jisai patvirtina, supranta, čia kaip pas notarą arba pas advokatą. Gerai, gerai, sąlygos, sutikimas, abi pusės sutinka, bum, važiuojam. Ir ketvirtas punktas yra tiesiog vykdymas, viskas. Jisai sutiko, tenkina abi dvi pusės, atsiprašau už garsą, tenkina abi dvi pusės, vykdymas, viskas, bičiuli. Atrodo labai paprasta, suprantat, aš labai norėčiau, kad tokių dalykų mokytų mokyklose. Arba, nu, aš nežinau, kad kuo daugiau tokios naudingos informacijos būtų, nes konfliktas spręsti tai ne tik su vaikais reikia. Kiekvieną dieną beveik konfliktuojam, arba ten kasoj prie parduotuvį, arba ten telefonu su kokiais nors ten kurjeriais, arba su dar kažko. Konfliktai nereiškia blogis, konfliktas yra, jie dažnai vyksta, arba su partneriais būna konfliktai, šeimoje būna konfliktai. Bet reikia mokėti spręsti šitos konfliktus. Tai va tokia medžiaga, aš labai tikiuosi, kad bus labai naudinga. Parašykite komentaruose ir aš neklystu, ar jums šita medžiaga yra naudinga. Tai yra paskatinimas man kurti daugiau tokių panašių video su tiek, prašau, daug naudos. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas, būtinai komentuokite, būtinai pasidalinkite šito video su draugais, o aš lieku jums filmuoti kito naudingo video. Iki!